buvo mūsų pamatavimas apie šias rungtynes. Atėjom į varžybas daug labiau susikaupę ir įnešėm daug daugiau energijos ir fiziškumo. Galbūt šiek tiek per daug fiziškumo, tą parodė antras kėlinys, kai paleidom jame 17 būdų metimų. Tai, bet, kaip ir sakiau, atėjom susikaupę ir norėdami atsirevanšuoti už praeitas praloštas varžybas. Kaip tas debutas šiose dviejose rungtynėse jau? Gerai. Nauja patirtis, tikrai didelė garbė žaisti tiek su veteranais, tiek atstovavę Lietuvai. Tai, kaip ir sakau, didelė garbė, labai nauja ir teigiama patirtis mano karjeroje. Šiandien reikėjo prieš tokio patyrusio vidurio polėjami. Miro Bilana žaisti, kaip sekėsi pačiam? Manau, neblogai. Iš tiesų sutvarkim, tai buvo visi komandoje kartu dirbom, kad uždaryti ir neleisti jam būti dideliu faktoriumi varžybose. Tai, manau, padarėm pakankamai gerai ir tą parodė rezultatas. Kalniečio komandos draugas gal kažkokių patarimų davė apie Miro Bilano vidurį? Nieko ypatingo nedavė, sakė, tiesiog uždaryti galinę liniją, kol dvigubinimą gynybą ateis. Taip apskritai pačiam šios, visą šią savaitę, kokia tai buvo patirtis jo? Labai nauja, viskas nauja, treneris naujas, komandos draugai nauji, tiesiog labai, labai daug naujovių. Man asmeniškai dar reikės keletą dienų, kad viskas suvirškinti ir supras, kas įvyko, kad teko už Lietuvą atstovauti su vyrais, tai kaip ir sakėjau, didelė garbė, labai daug gerų nuotykių ir patyrimų. Gal kažkas, ką davė apskritai visą savaitę, galbūt kažkokių patarimų, nes jau gavo tiek iš komandos draugų, iš trenerių? Gavau galbūt labiau ties varžybomis ir strategiją, ką reikėjo, galbūt ne kažkokių individualių, bet visi kartu susirinkom dirbti ir labai, labai linksma, kad galėjom šiandien laimėti ir atstovauti Lietuvą tinkamai. Kada į Juventusą grįžta? Rytoj, gal treniruotės.